Ar viskas gerai? Ar nesušalsi? Gal tu geriau namui? Dėl manęs niekas nelaukia. Kas čia? Pamiršk. Vartoji? Gal reiktų ir man pamėginti? Geriau nebandyk. Gal duosim vieną? Mes nebuvom susitikę. Nu, labs. Ko reikia? Kaip suprasti, susitikti? Ai. Nu, nežinau, nebent pas mane tada. Nu, gerai. Gerai, čiau. Tai kodėl negalėjom laukę susitikti? Keistai jaučiuos. O tai kas buvo? Nesvarbu. Tai gal nori šiandien į boulingą? Gal ne šiandien. Kodėl? Susitaręs esu. Kažkoks tu keistas šiandien. Tau viskas gerai? Justi. Klausy. O tau nebuvo bloga po pirmo karto? Jo. Visiems tai būna po pirmo karto. Bet vėliau pagerėja. Tai
Gal dar turi? Žinai ką, man atrodo, kažkas mane seka. Kas? Kažkokia pana, bet jį visur. Tu gal juokauji? Pažįsti jį? Tik jis narkomanas. Ei! Palau! Labas. Atsiprašau, kad praeitą kartą keistai ilgiau. Gal galėtume susitikti? Gerai. Gražu čia. Visas miestas matos. Taip gražu. Dažnai čia ateinu. Tačiau šį kartą tave čia pasikviečiau. Nes noriu kai ką pasakyti. Žinau, kad tau tai nepatiks, bet aš kurį laiką jau vartoju. Tai rinkis, aš arba narkotikai.
Justi. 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 Viskas bus gerai. Aš su tavim.